Sveiki, mano skaitytojai ir žiūrėtojai ir klausytojai ir tikėtojai. Sveikinuosi su jumis iš Afrikos, iš Namibijos. Šiandien ryte tik tai čia nusileidome. Ir tuo metu, kai Lietuvoje yra viduržėmis, Afrikoje yra atviršė, Afrikoje yra vidurvasaris. Tai yra kaip pas mus kalėdos, pas jos joninės, džoninės. Ir tuo metu, kai pas mus yra trumpiausios dienos ir ilgiausios naktys, pas juos taip ne visiškai taip yra, dėl to, kad pas juos ir žiemos ir vasaros sezonu dienos trukmė, tai yra šviesos laiko trukmė, ne taip smarkiai skiriasi. Tai yra visada maždaug saulė teka 6 valandą, leidžiasi apie 7 valandą, nėra taip kaip pas mus Lietuvoje, kad žiema tamsu jau yra 4 valandą, o birželio mėnesį arba liepa sutemsta tarp 10 ir 11. Afrikoje, bent jau pietų Afrikoje, yra maždaug visą laiką taip pat. Aš šiuo metu atsiguliau kieme, pirmąją saulės voniai, ilgai nesideginsiu ir dėl tų maždaug 20-30 minučių, kurias dabar planuoju praleisti saulėje, pamaniau, kad neverta važiuoti į miestą prie baseino, važiuoti prie jūros arba prie ežeročių negaliu, nes jų nėra, yra vandeninas, bet iki vandenino maždaug būtų 500 km iki Atlanto vandenino, tai reikia degintis ten, kur yra, ten, kur galiu. Jokingas dalykas yra tas, kad žmono šeima jau yra pripratusi prie to, kad kai aš atvažiuoju ir kai jinai atvažiuoja, nors jinai vietinė, nors jinai afrikietė, mes einame pasideginti, nes afrikiečiai šito laiko praleidimo būdu visiškai neužsiema, dėl to, kad jam tai neįdomu dėl vienos paprastos priežasties, dėl to, kad jie tą saulę turi daugiau negu 300 dienų per metus. Tai yra pagal statistiką, Namibijoje yra daugiau negu 300 saulėtų dienų ir jie ne taip, kaip mes rytų europiečiai, kurie pirmą kartą pamatė saulę arba puola į lauką būtinai jie pasidžiaugti arba puola pasideginti, nes neaišku, kada vėl ta saulė išlys. Aš vis dėlto esu to europietiško mentaliteto ir nors žinau, kad dabar čia būsiu 5 savaitės, tai pakankamai daug, bet tada kiekvieną dieną man norisi tą saulę bent kiek pasidžiaugti. Ir dar tada dar vienas dalykas, kad aš čia neatvažiavau ir tai yra, mes su žmona neatvažiavome vien tik tai atostogų, tiesą sakant, važiavome 5 savaitėm, tai yra ilgas laiko tarpas, bet mes per tą laiką taip pat dirbsime. Turime, Lietuvoje dar pradėjome ir čia nais jau pabaigsime dar vieną savo leidinį, kuris pasirodys 2016 metų pavasarį. Pirmiausiai pamatysite Maximos prekybos centruose, tai vėl bus su sportu susijęs leidinys ir taip pat rengsime knygą apie Namibiją, dėl to, kad čia būdami mes ir maitinsimės, ir portuosime tuo pačiu savo režimu, tuo pačiu savo ritmu, taip kaip darome Lietuvoje. Ir bus mums patiems netgi įdomu, kaip tai seksis, kaip mums seksis prisiderinti prie čia esančio maisto, prie čia esančios temperatūros, prie sporto klubų, kurie čia yra, ir prie to ritmo, kuriuo čia turėsime gyventi. Tai yra, sakydamas, turėjome ne tai, kad esame priversti, bet dėl to, kad vis dėlto tuo pačiu metu būsime ne tik sportininkai, rašytojai ir darbuotojai, bet ir turistai. Na, iki. Reikia verstis jau ant nugaros.